Noriu jūs visus pasveikinti, susirinkusius į renginį, kuris yra skirtas vadovėlių autoriams, vadovėlių vertintojams ir jo tikslas yra susipažinti, plačiau susipažinti su kultūrinė ir kūrybiškumo kompetencijomis ir aptarti, kaip jos gali būti atskleistos vadovėliuose. Na, noriu pasakyti, kad tai jau ne pirmas mūsų pristatymas vadovėlių autoriams bendrųjų programų atnaujinimo konceptualiomis temomis, nes tai, ką mes pristatome, kompetencijų mes siekiame, kad mūsų ugdymas būtų grindžiamas kompetencijomis ir ugdymo ir kompetencijas mes būtent pateikėme štai šiomis formomis. Mes pristatėme pažinimo kompetenciją, kurios aprašą jūs papildomai galite rasti, kas dar nesusipažinot mokykla 2030 svetainėje. Taip pat pristatysime ir kitas kompetencijas be kultūrinės, tai yra ir pilietiškumo, komunikavimo, skaitmeninė kompetencija. Ir šias kompetencijas jūs taip pat turėt galimybę susipažinti arba dar susipažinti. Na ir šią karštą vasaros dieną dėkoju jums, kad jūs prisijungėte. Na, turbūt reikėtų pasidžiaugti, kad mes nors kelias dienas per metus turime tokias karštas ir na, randam būdų ir galimybę prisitaikyti ir tęsti savo darbus ir pildyti savo asmeninės kompetencijas. Tad programą jūs šios dienos darbotvarkė jūs turite. Bendraja prasme, mes turime valandą laiko pristatymams, dar papildomiems kažkokiems tai akcentams, skirtiems kultūriniai kompetencijai ir kūrybiškumo kompetencijai. Ir norėčiau pristatyti pirmiausia pranešėjus ir pirmą pranešėją, kuri pristatys kultūrinę kompetenciją, kaip matote darbotvarkę, jau ačiū kolegiams, kad pasidalino. Tai gerbiama Žydronė Kolevinskienė, kuri yra literatūrologė Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto direktoriaus pavaduotoja, kurios moksliniai interesai yra tikrai labai įdomus ir straipsniai įdomus, tai migracijos, diasporos tyrimai, moterų literatūros studijos, na, šiuolaikinė lietuvių literatūra, na, ji taip pat yra Vytauto didžiojo universiteto mokytojų rengimo instituto dėstytoja, daktarė, docentė, na, ir taip pat kultūrinės kompetencijos aprašo rengėja, tai maloniai kviečiu gerbiamą Žydronę pusvalandžio pristatymui. Noriu pasakyti, kad taip pat prie šio pristatymo prisidėjo ir gerbiama Emilija Alma Sakadolskienė, kurią daugelis turbūt iš mūsų pažįstame, atskirai pristatinėti nereikia, tad kviečiu Žydronę pristatyti savo pranešimą, galbūt bus klausimų, komentarų kažkokių, tai galima komentuoti čiate ir pasitikslinti, pasiaiškinti, kas buvo neaišku, nes paskui po valandos laiko mes išsiskirstysim į grupes, kur gavote nuorodą ir panagrinėsim pagal dalykus ar dalykų sritis vieną ar kitą kompetenciją. Tai kviečiu Žydronę. Ačiū. Salomėja, už tokį tikrai gražų pristatymą ir tą įžanginį žodį. Aš dalinuosi savo skaidrėmis. Ir tikrai norėčiau pasakyti, kad kultūrinę kompetenciją rengėme mes dviese su docente Emilija Sakadolskiene, kuri yra ir Vilniaus universiteto, ir Vytauto didžiojo universiteto docentė. Tai tikrai ta mūsų bendrystė kultūros srityje, ji tęsiasi jau beveik 2 metus. Kaip pažiūriu kalendorių, tai daugiau negu prieš 1,5 metų mes pradėjome pirmuosius pristatymus.
Tai iš tikrųjų vyko intensyvus darbas ir iki tol, ir pristatant, vis kažką keitėm, diskutavom tarpusavyje. Pusvalandis yra nedidelis laiko tarpas, pristatyti atrodo tokia, kalbėti apie kultūrą, apie kultūrinę kompetenciją, bet pabandysiu susakyti svarbiausius dalykus, kas mums rūpėjo su kolege Emilija, ką norėjome užfiksuoti ir kuo norime šiandien su jumis pasidalinti. Tai iš tikrųjų, kai pradėjom, įsijungėme į šį projektą, tai žinoma, ir ką minėjo gerbiama Salomėja jau pristatymą, mes vis tik šiandien kalbame apie kompetencijomis grįstą ugdymą. Vadinasi, ta pagrindinė kategorija, kadangi mano prezentacija, mano pranešimas šios dienos renginyje yra pirmasis, tai aš tik primenu, kad kompetencijos apibrėžimas, jis yra nurodytas ir ugdymo gairėse, bendrųjų programų atnaujinimo gairėse. Jis čia yra ganėtinai lakoniškai nusakytas, gebėjimas atlikti tam tikrą veiklą, remiantis įgytų žinių, mokėjimų, įgūdžių, vertybinių nuostatų visumą. Gairėse taip pat yra patikslinami šitie bendrieji kompetencijas sudarantys sandai, tai yra patikslinama, kas įeitų į žinias, į gebėjimus, į vertybinės nuostatas. Tai štai ir šitame tame bendriausiame apibrėžime, kuris kilęs pats terminas iš lotyniško žodžio sutapti, yra iš tikrųjų pabrėžiama žinių, gebėjimų ir nuostatų visuma. Ir ta visuma yra būtina kiekvieno žmogaus, tai būtų ar moksleivis, ar saugia žmogus, brandus žmogus, visaverčiam asmeniniam gyvenimui, sėkmingai mokymosi, visuomeniniai ir būsimai profesiniai veiklai. Tai va tie trys lašeliai, žinios, gebėjimai ir nuostatos, jie buvo prieš mūsų akis, mąstant apie kompetencijomis grįstą ugdymą apskritai ir apie konkrečiai kultūrinę kompetenciją. Šį čia skaidrėmis aš dalinuosi Emilijos schema, bet man atrodo, būtent šios dienos renginyje, į kurį susirinko yra ir vadovėlių rengėjai, vadovėlių vertintojai, tai iš tikrųjų šita schema, ji kaip tik ir parodo kaitą. Tai yra, kuo skiriasi štai šitas atnaujinamas ugdymo turinys, kompetencijomis grįstas turinys, nuo ankstesnio arba nuo to, kurį mes dabar su tuo turiniu, su kuo dabar dirbama mokyklose. Iškart galėčiau pastebėti, kad ši schema buvo daryta Emilijos šiek tiek ankstėliau ir čia vis tik yra išskirtos 6 pagrindinės kompetencijos, kurios yra nurodytos ir gairėse. Tai tikrai turbūt ir mokytojai, ir rengėjai vadovėlių vertintojai apsidžiaugs, kad šalia pažinimo, pilietiškumo, kultūrinės, kūrybiškumo, socialinės, emocinės ir sveikos gyvensenos bei komunikavimo kompetencijos, įtraukiama yra skaitmeninė kompetencija, taigi ši schema dar turėtų prasiplėstų ir skaitmeninė kompetencija, 7. Ir man pačiai ši Emilijos schema labai patinka, nes ji iš tikrųjų rodo, ko mes kaip kompetencijų grupės rengėjai, visa grupė, ko mes kaip kultūrinės kompetencijos rengėjai su Emilija, ko mes tikėjomės ir tikimės. Tai štai, ką jūs matot, kas gali rūpėti leidyklų, vadovėlių ar išteklių autoriams, kaip į koriuką susikomponuoja bendrosios programos, į tą vientisą koriuką. Ir vat labai svarbu tas centre esantis mokytojas, kuris yra sprendimų priėmėjas. Ir būtent šis atnaujinimas yra susijęs su tuo, kad 70% yra, tai yra to programinio turinio, privalomojo turinio, o 30% turinio, ugdymo turinio, mokytojai gali konstruoti, tai yra, gali konstruoti patys, atsižvelgdami į konkrečių mokinių, konkrečios klasės, bendruomenės, ar tarkim mokyklos, ar regiono, ar visuomenės poreikius. Dar keli, nes mes tarėme su Emilija, ką reiktų iš jos pristatymų, kur jie nekartą yra kalbėjusi būtent apie kompetencijomis grįstą ugdymą, kuo reikėtų būtinai šiandien pasidalinti. Tai štai šalia štai tos schemos, tikrai svarbios schemos, tos koncepcijos, Emilija nuolat akcentuoja, kad būtent kompetencijomis grįstas ugdymas tai yra integracinio ugdymo pagrindas.
Ir iš tikrųjų, va, tas integravimas ir mūsų pavyzdžiai, minčių lietus, nes mes ir rašydamos kultūrinę kompetenciją, nuolat bandėm galvoti apie labai konkrečius pavyzdžius, labai konkrečias pamokas mokykloje. Tai iš tikrųjų, va, ta integracija, jinai yra šis. Kas keičiasi dar, tai yra nuo žinių, tai yra nuo kažko išmokti tik tai, yra pereinama prie kompetencijų, įgyti kompetencijas, tam tikras kompetencijas. Ir kalbėdama apie integraciją, Emilija pabrėžia būtent, kad yra nedalyko žinovas turėtų būti ugdomas. Nes iš tikrųjų mes daug ką šiandien galime medijose rasti, pasižiūrėti gimimo metus vieno kito rašytojo ar panašius dalykus. Tačiau iš tikrųjų tas besimokantysis. Ir kad šiandienos problemos, apskritai to mūsų tiek globalaus, tiek sakytumėm to viso pandeminio, netgi pasaulio problemos, dėja taip, jos negali būti sprendžiamos tik vieno mokomo dalyko pagrindu. Vadinasi, šiandien mes nuolat kalbame ir kompetencijų grupėje diskutuojame apie dalykų integraciją. Jau mano minėta 30% programos, kur yra galimybė mokytojams kurti. Ir iš tikrųjų šiandien kalbame apie išsiplėtusią integravimo sąvoką. Tai yra neužtenka kalbos ir literatūros integracijos. Yra ir su kitais mokomaisiais dalykais. Man labai patiko profesoriaus Rimo Norvaišos nekartą minėta mintis, kad štai iš tikrųjų mes galima tos humanitarinius dalykus ir tiksliuosius sąsajas matyti, kad ir matematika yra kultūra. Taip pat kompetencijos ir tarpusavyje viena su kita kalbasi, jos irgi kalbasi, šnekasi, tai yra vyksta ir tarp jų dialogas. Ir šalia kultūrinė kompetencija labai dažnai kalbasi su kūrybiškumo, su pilietinė kompetencija. Ir tie konkretūs pavyzdžiai, kuriuos matysite skaidrėse, jie man atrodo kaip tik tai ir liudija. Galima kalbėti apie integraciją su Lietuvos aplinka, su aktualijomis, tarkim, ir tie kertami miškai, ir mūsų miestai, kurie lieka be medžių, ir tarkim, nebelieka pavėsio per tokius karščius. Tai iš tikrųjų, čia mes galime kalbėti apie, tarkim, literatūrą ir gamtos dalykus, apie Europos ir pasaulio aktualijas. Tai štai yra kompetencijomis grįstas ugdymas, tai yra integracinis ugdymas ir yra svarbu ne žinios, bet štai tie gebėjimai, kaip mes įgyjame tų kompetencijų, kurios yra numatytos mūsų dabartiniuose dokumentuose, jau projektuose kol kas, bet. Ir čia dalinuosi, daug nekomentuodama, nes turbūt bus vis tiek ir įrašas ir jūs tas skaidrės galėsite šitas matyti, pasižiūrėti gal detaliau. Dalinuosi dviem tokiam lentelėm, schemom. Tai yra kolegės iš Danijos. Man atrodo, kad būtent šitam renginį, kai kalbame apie vadovėlių autorius ir vertintojus, galbūt jums šitos dvi skaidrės bus įdomios. Tai yra kolegės iš Danijos pasidalinta medžiaga 8-12 metų vaikų medijų naudojimas, tai yra dienos metu. Ir čia yra mergaičių schema, štai galima tiesiog tas ciklas, dienos ciklas, ir atkreipkite dėmesį, tai yra 2015 metų yra duomenys. Ir kitas skaidrė yra berniukų. Irgi tas pats amžius, irgi tas pats dienos ritmas, ir yra štai videoklipai, YouTube, ir apskritai internetas yra procentai. Turbūt pagrindinis dėmesys yra, kad apskritai didelis procentas vaikų šiandien neįsivaizduoja turbūt savo gyvenimo be medijų. Ir jeigu mes dar prie po 2015 metų šitos diagramos pridėtumėm visą mūsų nuotolinį mokymą, nuotolinį ugdymą, tai iš tikrųjų mes apskritai to neįsivaizduojame. Šiek tiek berniukų procentas yra didesnis. Kodėl aš šitas dvi skaidrės įkėliau į šios dienos pristatymą? Man atrodo, tai labai svarbu, kalbant apie šiandien 21 amžiaus, 2021 metų, va to pandeminių metų vaikus, kai vaikus iš tikrųjų ir apie jų turinį, apie jų ugdymo, apie jų tą kuriamą turinį ir tą turinį, iš kuris reikalingas ir mokytojams. Ir čia va šitos skaidrės man susisieja su diskusijom, ką mokytojai nuolat pabrėžia, kad iš tikrųjų taip reikalingi ir atnaujinti vadovėliai, kurie, bet yra ypatingai reikalingas ir tas skaitmeninis turinys. Tai čia va tiesiog mano toks komentaras būtų. Toliau kalbant, jau pereinant pamažu prie kultūrinės kompetencijos, tai čia galima tik prisiminti, kad 2013 metais, dar 2013 metais, Lietuvos Respublikos Seimas patvirtino Lietuvos kultūros politikos gairės, ir čia jau yra tik pora citatų iš būtent tų gairių, tai atrodo, niekas čia net nekvestionuoja apie kultūros politikos svarbą.
Ir štai, kad kultūra ir menas ugdo žmonių iniciatyvumą, pasitikėjimą savimi, emocinį intelektą. Ir kad tas kultūros paveldas teikia visuomenį vertingų kūrybos rezultatų, moko vertinti, ugdo skonį, pozityves emocijas, pasitenkinimo jausmą. Tai iš tikrųjų dar 2013 metais Seimo užfiksuotose Lietuvos kultūros politikos gairėse, šitose tik tai mano įkeltą skaidrę, jau galima matyti ne vien tik kultūrinę kompetenciją, matyti ir socialinę emociją, ir kūrybiškumo kompetenciją, ir netgi pažinimo, nes yra kritinis mąstymas ir panašiai. Kai pradėjome rašyti, mąstyti būtent apie kultūrinę kompetenciją su kolege Emilija, pirmiausia, mes susidūrėme su didžiuliu iššūkiu, tai yra kultūros apibrėžimo, apibrėžties platumas. Ir iš tikrųjų diskutavome ir bandėme išrankioti, kas mums yra iš pačių įvairiausių apibrėžimų svarbiausia. Ir net jeigu iš jūsų šiandien čia susirinkusių paklausčiau, kokios pirmos asociacijos su žodžiu kultūra, ar tarkim, kokie teoretikai jums ateina į galvą, tai net nebejoju, kad tos pozicijos galėtų būti viena vertus ir skirtingos, bet kita vertus kažkiek ir panašios. Vieniems kultūra gal pirmą mintį šovus į galvą būti kultūros sostinės gali būti, kitiems kultūra gali būti kultūros ministerija, dar kitiems štai gal kultūrinė kompetencija. Tai iš tikrųjų tikrai tai buvo iššūkis, nes iš visos tos gausos ir teoretikų, ir sociologų, ir literatūrologų reikėjo išsirinkti tai, kas mums buvo svarbiausia ir tai, ką mes galėtumėm pritaikyti būtent rašant kultūrinę kompetenciją, kas galėtų būti svarbu mokyklai. Ir čia minėčiau kaip vieną pavyzdžių amerikietę kultūros sociologę Ann Swider, kuri sako, kad kultūra yra tam tikras sandėlis, iš kurio žmonės ima tai, ką jie įgudę naudoti. Ir būtent Vytautas Kavolis, kuris mums buvo labai abiems su Emilija labai svarbus, jis oponuoja savotiškai Ann Swider, teikdamas, kad jeigu kultūra būtų tik sandėlis, tai iš tikrųjų tokiu būdu mes kalbėtumėm tik apie labai pasyvų kultūros vartojimą, be jokios aktyvesnės raiškos ir be to aktyvaus dalyvavimo kultūroje. Walteris Benjaminas pabrėžė, kad kultūrai reikalingas kritinis požiūris. Tai yra, kad būtina klausti, ką deformuoja kuris nors kultūros laimėjimas, nors jis mums labai gražus. Ir iš tikrųjų šitą Benjamino mintį galime rasti, tarkim, ir Vytauto Kavolio, ir netgi Meilės Lukšienės, kai iš tikrųjų, kad tam tikri kultūros laimėjimai, kažkokie užkariauti pasauliai, jie kartais turi va, tas dvi puses. Meilė Lukšienė yra jungtis knygos, daugeliu žinoma knyga jungtis, yra pateikusi ugdymo turinio tarp dalykinės integracijos schemą. Tai yra žmogus kultūra, kultūra žmoguje. Ir čia jį kalba irgi apie labai daug kultūros ryšių, kad yra ir meno, ir intelektinė mokslo kultūra ir panašiai. Kavolis išskiria dar kelis kultūros modelius, kaip pasyvųjį, apie kurį minėjau, dekoratyvinį, kompensacinį, utopinį, realistinį, perversinį ir taip toliau. Mes skaitėme ir diskutavome ne tik apie Meilės Lukšienės ar Vytauto Kavolio, bet ir Algio Mickūno, Leonido Donskio ir kitų mintis apie kultūrą, bandydamos štai išryškinti tas svarbiausias gairias. Svarbus man čia pasirodė Vytauto Kavolio tas archainės kultūros klodas, kurį jis įsieja būtent su samonėjimu, su tuo samoningumo procesu. Ir dar svarbu, kad jis pabrėžė tą kultūros analogiją su kalba. Taigi, štai nuo to vis bandymo apsibrėžti pirmiausia savo iš tos gausaus kultūros teoretikų svarstymų, kas yra ta kultūra, pereinam prie kultūrinio ugdymo mokykloje. Ir čia galiu minėti, kad taip tai yra, pasirodė mums labai svarbus yra ir supratimas, tas kitų kultūrų reflektavimas, lyginimas, tas komparatyvistinis aspektas ir apskritai gebėjimas mąstyti apie kultūrą apskritai. Ir dar miniu, prie kultūrinės edukacijos tarybos, kuri yra prie Lietuvos Respublikos kultūros ministerijos pasiūlyti tyrimą, pernai metais tas tyrimas buvo pasiūlytas, kurio kaip tik tikslai yra vėlgi įvertinti kultūrinę edukaciją ir ugdymo kultūrą ir menų poveikį bendro lavinimo moksleiviams ir pateikti rekomendacijas. Tai štai netgi tikrai galima pasidžiaugti, kad Švietimo mokslo ir sporto ministerija ir kartu kultūros ministerija jau savotiškai tie tyrimai, jie koreliuoja ir mes kalbame apie tikrai tokį sintezuotą, apibendrinantį kultūrinį ugdymą ir jo svarbą mokykloje.
Kultūriniam mokymui žinoma, kad yra svarbu labai vertybinės nuostatos ir tai mes bandėm akcentuoti ir aprašę mūsų kultūrinė aplinka be abejonės ir aišku mokymo priemonės, tiek pagrindinės, tiek papildomos. Ugdant kultūrinę kompetenciją mes įsirašėm, ko galima siekti. Atrodytų, jeigu jūs perskaitytume, čia atrodo tikslai yra ambicingi. Tačiau tai yra tie tikslai, ką štai ką turėtų gebėti, žinoti, suprasti, suvokti moksleivis, baigęs mokyklą, baigęs 12 klasių. Tai, bet jeigu įsiskaitytumėm, tai atrodo yra tai, ant ko mes statome apskritai mūsų tiek, tarkim, literatūros pagrindus, istorijos, kalbos, tai yra nuo savos tautos šalies per Europą į pasaulį. Bet nepamirštant sugrįžti atgal į Lietuvą. Tai yra žinoti, suprasti savo tautos, vadinasi, čia įeina ir etno paveldas, identifikuotų save ir kaip Lietuvos, bet taip pat ir kaip Europos ir pasaulio kultūros lauko dalyvius. Tas akcentuojam savarankišką požiūrį ir kūrybišką požiūrį į kultūrą. Labai svarbus pasirodė estetinio skonio, tas kritinis mąstymas. Ir be abejonės, kai mes šiandien kalbame, kad iš tikrųjų Lietuva nėra vien lietuviai, tai mes vis akcentuojame ir tolerantišką bendravimą su kitų kultūrų atstovais. Ypač kai mes iš tikrųjų šiandien matome ir pabėgėlių, ir be to tie patys mūsų tautiečiai vyksta svetur, tai iš tikrųjų tai tas tarpkultūrinis bendravimas ir bendradarbiavimas, iššūkiai ir problemos, su kuriuo susidurėma jau nuo pirmųjų klasių, sakyčiau, netgi ir darželį, irgi tai pateko į kultūrinės kompetencijos aprašą. Kokiais dar be kultūros apibrėžimo plataus, kokiais dar iššūkiais mes susidūrėme? Pirmiausia, jau minėjau, kad ta kultūra, ką ir kiek jį apima, bet kitas iššūkis yra, kai mes kalbame šiandien apie paveldą, tiek etninį, tiek, tarkim, tą mūsų tą senąjį paveldą, kultūrinį paveldą. Kai mes paveldą mastome ir siejame su kultūriniu kanonu, kas patenka į kultūrinį kanoną, kodėl, dėl kokių priežasčių, kodėl vieni patenka, kiti nepatenka, ir kartu globalizacijos iššūkiai. Tai yra va tie dalykai, kurie irgi kartu iššūkius kėlė mes ir jie, tai yra tautinės mažumos, subkultūros, regioniniai ypatumai, kurie lyg ir atsispindi literatūroje, mes iš tikrųjų rasime ne vieną tekstą, grožinės literatūros ir nebūtinai ir dokumentinį tekstą, kur galime tai diskutuoti. Mes bandėm pažiūrėti, kaipgi apie šitus dalykus galėtų kalbėti kitų dalykų mokytojai, kaip tai galėtų atsirasti kitų dalykų, ne tik literatūros vadovėliuose. Na ir žinoma, tas kultūrinė ar tarpkultūrinė kompetencija, nes kitos šalys, čia galima minėti ir tą pačią Daniją, ir Australiją, ir Jungtinę karalystę, jie turi tarpkultūrinę kompetenciją. Vis tik mums svarbu buvo kultūrinė kaip platesnė. O tarpkultūrinis komunikavimas įeina į kultūrinę kompetenciją. Ir žinoma, kai matom visus tuos iššūkius, tai galima matyti, kad su tais iššūkiais susiduria ir susidurs ir mokytojas. Ir taip pat ir jūs kaip vadovėlių rengėjai ir vertintojai, tai yra, nes tenka ir savos kultūros puoselėtojų, bet kitų ir kartu ir kitos kultūros nešėjo vaidmuo. Ir čia negali būti arba arba. Manom, kad tai yra ir. Kultūra apima labai daug ir tai gali būti, kad viena vertus mes kaip žmonės savo prigimtimi mes galime kurti tą kultūrą. Kitas dalykas, kad mūsų požiūris į kultūrą kartais būna individualiai apspręstas ir tai, kas mums patinka ar nepatinka, jeigu nėra argumentų, gali būti labai asmeniška. Kai mes kalbame apie kultūrą ir kultūrinę kompetenciją, ir čia vėl prisiminus ir mano minėtą Meilę Lukšienę, galima kalbėti apie kultūrų susidūrimą, tar sankirtą ir tą tarpkultūrinę įvairovę. Ir kartu tie kultūriniai skirtumai, jie yra šių dienų iššūkiai, bet jie yra labai svarbus, nes mes kiekvienas priklausome labai skirtingoms sistemoms, tiek šeimoms, organizacijoms, šalims. Be kita ko, kad iš tikrųjų dar Meilė Lukšienė rašė, kad galima gyventi savoje kultūroje, įtakos gali keisti savo kultūrą, bet nebūtinai naikina savos kultūros šaknis. Ir iš tikrųjų, ta įvairovė jį praturtina ir be to kitų kultūrų pažinimas, ugdant kultūrinę kompetenciją, jis naikina stereotipus, nes mes pirmiausia puikiai žinom, kad bijom tik to, ko nepažįstame.
Taigi kultūra gali būti perimta, išmokta asmeniška, individuali ir, tarkim, ir žmogaus prigimtinė ir panašiai. Kaip mes apibrėžėme, jeigu jūs spėjote peržiūrėti mokyklą 2030, jūs rasite mūsų tą kultūrinės kompetencijos tokį labai lakonišką apibrėžimą. Mes, jis buvo iš pradžių platesnis, paskui iš tikrųjų mes stengiamės kuo tiksliau pasakyti, kad tai yra kultūrinės savimonės ugdymas grįstas žiniomis, aktyvę kultūrinę raišką ir kultūriniu samoningumu. Tai va, tame pavadinime yra užfiksuota tai, apie ką aš minėjau, ką bandžiau akcentuoti ankstesnėse skaidrėse. Taip, žinios yra labai svarbios, tai yra pažinimo ir kompetencijos dalis. Tačiau kultūros pažinimas negali būti tik pasyvus. Jis turi būti aktyvi kultūrinė raiška ir tik tai veda į kultūrinį samoningumą. Mes išskyrėme tris kultūrinės kompetencijos sandus, tai yra kultūrinis išprusimas, kultūrinė raiška ir kultūrinis samoningumas. Kultūrinis išprusimas, tai yra taip, tai yra štai tos žinios, tai yra iš tikrųjų, ką reikia žinoti su kultūra susijusių dalykų, tai yra tos bendrosios kultūrinės žinios apie savo tautos šalies. Ir čia galima prisiminti ir tą kultūrinį ledkalnį, kur matom, kas yra pačioje po ledkalnio, tai yra mūsų vertybės, nuostatos, jos taip pat veikia. Jau matau, taip aš jau matau ir artėjau. Kultūrinė raiška tai yra iš tikrųjų gebėjimai, įgūdžiai dalyvauti. Ir dabar sakykit, mes pradėjom 5 po, aš turiu baigti ar pusę, ar 5 po? Truputėlį pusės. Gerai, gerai, gerai viskas. Tai yra kultūrinė raiška, va, tai yra tas aktyvumas, siejasi su kūrybinė kompetencija. Kultūrinis samoningumas, tai iš esmės jau yra būtent su nuostatom, vertybių ugdymas. Labai svarbus va, tas vertybių ugdymas. Ir ši čia turbūt jūs gausite ir įrašą, ir skaidrės, jūs matysite tą mūsų minčių lietų. Tai yra temas humanitariniam ugdymui, gamtamoksliniam ugdymui, kur mes manom padėtų ne tik per literatūros ir kalbos pamokas. Emilija labai mėgsta išskirti ir man tikrai patinka, va, tie jos išskirti esminiai klausimai ir žinojimo klausimai. Jie akcentuoja, kad reikia skirti esminius klausimus. Yra esminiai ir neesminiai. Taip pat yra akcentuojamos didžiosios idėjos, kad būtent tokios idėjos turėtų atsirasti vadovėliuose kaip jungiančios, o ne pavienės žinios. Ir pateikiu pavyzdį, aš jau artėjau pabaigą, pateikiu kelis tik pavyzdžius konkrečius, pavyzdžiui, yra Jono Aisčio eilėraštis Šilainė. Jis iš tikrųjų galėtų puikiausiai tikti integracijai. 34 metais rašytas, atmenu, iš karto seniai tai buvo, kai vyresnį brolį leido iš namų, kai mama Šilainė škaplio juos nesiuvo, kai ramino godį, žodžiu, neramiu. Ir iš tikrųjų yra aiškinamės, kad ir kas yra Šilainė, smiltinga žemė, škaplierius, žiogris, kas yra, kaip trokštume išsiūti gimtinės peizažą ir ką mes matom, kas šiandien keičia škaplierių, ogi keičia mobilus telefonas, nes jis tampa, tas internetinis ryšys tampa komunikacijos su gimtaja žemė simboliu. Ir iš tikrųjų šitas eilėraštis tinka ir diasporiniam ugdymui ir įvairių dalykų pamokoms. Ir Marčėno yra kaip toks ironiškas. Nepraeis net 1000 metų, bus mėnulė pilna lietuvių, po mėnulį jie laipės be batų ir maldaus jie mėnulio dievulį, norim grįžti namo į tėvynę, kur šventoji, kur žemė šventa. Ir po nakties palsėti atsigulės atsakys jiems mėnulio dievulį, sak lietuviai, jūs mano lietuviai, tik mėnulė jums ir vieta. Kiti pavyzdžiai jau baigiu yra Gretos Thunberg kalboje galėtų būti kaip jūs drįstate, ar tarkim Nobelio premijos laureatės Olgos Tokarčiuk kalboje. Ir baigdama, štai toks visiškai naujas, kasgi sietų šias nuotraukas. Yra Marcinkonių ir Zervynų kryžiai apjuosti baltom. Ir dzūkų psichodelika, dzūkų užkalbėtojas, dzūkų prigimtinės kultūros propaguotojas, šamanas, Rokas Kašėta. Taigi apibendrinu, kad iš tikrųjų kultūrinė kompetencija atveria daug galimybių ir ypač ir skaitmeniniam turiniui. Literatūros vadovėliuose kultūrinės kompetencijos raiška buvo ir tebėra pakankamai intensyvi. Tačiau vis tik kultūrinis ugdymas iki šiol, kas mes puikiai žinom, dažniausiai vyksta per kalbų literatūros menų pamokas. O mes siekiam, kad apie kultūrą būtų kalbama ne tik humanitarinėse ir menų pamokose, nes įvairių sričių mokslo pasiekimai taip pat yra kultūros dalis. Ir svarbu, kad kultūrinės kompetencijos atsirastų ir kitų dalykų turinyje ir vadovėliuose. Tam gali padėti ir didžiosios idėjos, esminiai klausimai, būtent esminiai, o ne neesminiai, integracinės temos,
įvairios užduotys integracinės, be bejonės dalykų integracija ir panašiai. Ir baigiu, susitiksim 14 valandą darbo grupėje ir pabandysime labai trumpai, padlėte bus užduotis kalbiniam ugdymui kilpa. Dėkoju uždėmesi ir, kaip sakė Binkis, mūsų žemė įtrešta menu, o mes kūrėme savo naują būtį. Viskas, suspėjau laiku, ačiū uždėmesi. Ačiū labai, gerbiama Žydronė. Tikrai sudėliojote labai svarbius akcentus ir iš tikrųjų pabrėžėte, kad kultūrinė kompetencija ir integracinė kompetencija, kuri turėtų skleistis per visus dalykus, ne tik tai per kalbinius. Tačiau man nagrinėjant, gal čia bus ir užvedimas į diskusiją darbo grupėse, man kilo tokių minčių, kad iš tikrųjų turbūt mums labai svarbi ir asmens savikūra. Pats tas asmens kaip kultūrinės būtybės kūrimasis. Ir mačiau jūsų kompetencijoje praše, tam yra tikrai skirta laiko ir manau tai be galo svarbu, nes visų pirma prasideda nuo savęs kūrybos. Kokį tu save matai, kokį tu save kuri, remdamasis tuo, kur tu esi, kaip tu kokioje aplinkoje gyveni ir tas labai labai svarbus akcentas ir mano nuomonė mes mokykloje, eidami per didelius, žiūrėdami plačiai, nepasižiūrime į savikūros, vaiko savikūros reikalus. Ir dar vienas momentas, kurį jūs paminėjote, yra labai svarbus apie skaitmeninės mokymo priemonės. Iš tiesų, šiandien jau kompetencijų aprašas galėtų būti dar ir šiek tiek kitoks, kur medijų kultūros klausimai siūlomi nagrinėti 9-10 klasėje, tai jau galėtų būti drąsiai nagrinėjama ir pradinėse klasėse. Tai aš ir vadovėlio autorius kviesčiau padiskutuoti, kad iš tikrųjų tie iššūkiai tokie greiti, kad mes nebespėjom dokumentų rengti. Pagal tos visus iššūkius, bet tai yra labai svarbu ir ačiū Jums už kultūros apibrėžties įvairovės pristatymą. Tas vadovėlio autoriams ir vertintams irgi turėtų būti svarbu, prasminga, reikšminga ir už tuos nurodytus iššūkius. Tai ačiū dar kartą ir norėčiau pakviesti kitam pristatymui. Kitos kompetencijos rengėja ir bendraautorė, gerbiama Rūta Girdzijauskienė, kurią jūs matote jau čia prisijungusią, kuri taip pat yra Lietuvos muzikos ir teatro akademijos dėstytoja, profesorė, tuo pačiu muzikos mokytoja, tuo pačiu vaikų choro vadovė, na ir jos moksliniai interesai, tai yra tyrimų metodologija, muzikinio ugdymo didaktika, na ir aišku, ji prisideda prie mūsų ugdymo turinio atnaujinimo kartu su kolegė Aušra Kazlauskinė, kuri čia taip pat dalyvauja ir dirbs su jumis grupėse, parengė kūrybiškumo kompetencijos aprašą, kuris, manau, yra na, tikrai, tikrai labai prasmingas, labai svarbus ir kviečiu ją pristatyti. Tai laba diena visiems. Turbūt pirmas klausimas visada, ar mane girdite, ar ne, ar prezentaciją matote. Tai kadangi Salomėja nesako nieko ne, tai matyt, kad ir girdi ir mato mano prezentaciją. Aš tik tai, Rūta, įsiterpsiu vieną sakinį, kad kolegės pasidalino čiatę su kompetencijų aprašo nuoroda. Tai kolegos išsisaugokit, nes grupėse reikės diskutuojant ar dabar, vat klausant pristatymą gilinantis, tai atsiprašau, kad nutraukiau ir jūs matote, kad mes darome įrašą, jūs sutikote, kad įrašas būtų daromas ir mes pasidalinsim, na, ta prasme, kad visi prisimintų, galėtų pasisemti iš to įrašo ir vėliau žinių ir visos trūkstamos informacijos. Atsiprašau, kviečiu jūs kalbėti. Tai ačiū labai ir labai smagu visada po Žydronės kalbėti, nes Žydronė padarė labai gerą tokią įžangą, kas yra kompetencijos, kodėl jos yra reikalingos, kaip jos buvo sukonstruojamos, koks yra kompetencijų aprašų vaidmuo atnaujinant bendrasias programas. Tai labai gerai, aš šitai nesikartosiu ir taip pat
Smagu, kad mes visada esam poruojamos tos kūrybiškumo ir kultūrinė kompetencijos, nes jos iš tiesų yra labai, labai arti, nes kūrybiškumas kuria kultūrą, o kultūra yra na, jos viena iš svarbiausių funkcijų, yra kūrybos funkcija. Taigi, tą nesikartosiu turbūt, arba bent jau labai mažai kartosiuosi to teksto, kas yra padaryta įrašuose ir kas yra patalpinta platformoje Mokykla 2030. Gal šiandien daugiau atkreipsiu dėmesį į vadovėlius, į tai, na, kuri informacija galėtų būti vadovėliams aktuali, nes esu ne tik tai mokytoja, esu ne tik tai mokslininkė, esu ne tik tai mokytojų rengėja, bet taip pat ir vadovėlių autorė ir žinau, koks tai yra sunkus, atsakingas darbas sukonstruoti vadovėlį ir dar pasižiūrėti, kaip jisai veikia ir kas jame darosi. Taigi, kūrybiškumo kompetencija, nepasakosiu didelių žodžių, nepradėsiu nuo to, nuo ko tradiciškai pradedu, nuo kūrybiškumo sampratų. Noriu pradėti nuo tyrimų, kurie susiję su kūryba ir su kūrybiškumu, nes na, bet kuris vadovėlis, jisai turi turėti ir tą konceptualų lygmenį, ir turi taip pat turėti tą na, žinojimą situacijos, kas yra Lietuvoje, kas na, į kokį kontekstą tas vadovėlis pareina ir kokiame kontekste jisai gyvena jau savarankišką gyvenimą. Tai pirmas tai tyrimas yra apie kūrybos ir kūrybiškumo vietą programuose. Na ir tokia labai įdomus žodžio tyrimas 2003, lyginant 2003 ir lyginant 2009 metų bendrasias programas, kur jūs matote žodžiu, koks yra skirtumas tarp paminėtų žodžių programuose kūryba, kūrybiškumas ir sinonimų, tai daugiau negu du kartus išaugęs. Ir matyt, kad dabar 2021 metais, kai bus jau programos paleistos į gyvenimą išbandymui, o jau dar po metų, kai pradės programų jau įgyvendinimas, tų žodžių tikrai yra dar daugiau. Tai mes esu tikra, neskaičiavau, dar čia laukia viena lentelės pusė pasižiūrėti, tačiau viskas būtų labai gerai, jeigu tų žodžių ir pakaktų, kad tas kūrybiškumas atsidurtų mūsų mokyklose. Bet žinome, kad na, tam švietimo lauke tai dirba labai daug žaidėjų. Dirba ir vaikai, dirba ir socialinis kontekstas, dirba mokslininkai, dirba mokytojai, dirba vadovėliai. Ir todėl šitas susitikimas su leidyklomis, su vadovėlių autoriais, su vadovėlių vertintojais, na, aš manyčiau, kad jis yra labai svarbus, nes greta programų antrasis tas pagalbininkas ugdant kūrybiškumą yra vadovėlis. Ir nors na, mes taip mėgstam kartais irgi pajuokauti, kad geras mokytojas sugeba dirbti be vadovėlio, bet vadovėlis yra, netgi jeigu jis yra atsiverčiamas du kartus per metus, jis vis tiek na, formuoja tam tikrą supratimo lauką, kaip reikėtų dirbti ir kas norima, na, ką norima ir kaip norima mokyti. Tai todėl greta to programų dar reikėtų irgi padaryti tyrimą, kiek yra tų žodžių vadovėliuose ir kaip vadovėliai šitą misiją įgyvendina. Tai kitas punktas, kita linija, darbas su mokytojais, darbas žodžiu su mokyklų bendruomenėmis, bet vadovėlių aš funkciją išvelgiu nu, tikrai labai, labai svarbią. Taigi, man atrodo, kad mes tuos žodžių kūrybiškumo ir kūrybos sinonimų turime daug, tačiau praktikoje mes tikrai turim pakankamai nemažai problemų. Na ir štai čia irgi yra duomenys iš vieno tyrimo, kuriame buvo apklausti
500 dešimtokų iš įvairių Lietuvos miestų ir mes jų klausėme ir prašėme pažymėti tris pamokas, kuriuose labiausiai ugdomas kūrybiškumas, na kaip jie mano, kuriuose pamokose labiausiai ugdomas kūrybiškumas. Taigi pirmąją vietą užima dailė, žodžiu, nors turbūt, kad vadovėlio turi mažiausiai ir naudoja mažiausia dailių, antroje vietoje muzika, na, menai lyg tai ir turėtų tai, tą dalyką daryti, nors kai su muzikantai šnekam, tai sakau, nu, pasižiūrėkit, jūs dvigubai mažiau negu dailininkai tų pripažinimo iš mokinių pelnote. Bet kas yra toliau mėlynai pažymėti, yra lietuvių kalba, kūno kultūra, matematika, anglų kalba, nu, skaičiai tikrai yra tokie neženklus ir na, labai kviečiantį susimastyti. Tai, na, vat vėlgi pargrįžtų, jeigu vadovėliai gali padaryti įtaką mokinių kūrybiškumo ugdymui ir savijautai, kad ugdomas jų kūrybiškumas, tai čia ir būtų vieta. Kitas, vėlgi tas pats tyrimas buvo, kur mes klausėme mokytojų ir mokinių, ar jūs esate skatinami kelti idėjas. Mokinių klausėme, mokytojų klausėme, ar jūs skatinate mokinius kelti idėjas. Na ir toliau sudaryti galimybės rinktis ir kiti požymiai, žodžiu, tai tie požymiai yra kūrybiškam ugdymui yra būdingi, bet norėčiau atkreipti dėmesį į tas disproporcijas. Pažiūrėkit, mokytojai sako, kad 47 beveik pusė mokytojų, įvairių dalykų mokytojų, teigia, kad jie pamokose ugdo kūrybiškumą ir skatina kelti idėjas. Tuo tarpu, na, daugiau negu dvigubai mažiau mokinių sako, kad, na, jie yra skatinami kelti idėjas. Antrasis yra punktas, sudaroma galimybė rinktis. Tai, na, beveik pusė mokinių sako, na, kad arba daugiau nesutinku, nei sutinku, arba visai nesutinku. Ir tik tai kruopa, ta nedidelė mokytojų, kurie šitą dalyką, na, nesutinka, kad jie sudaro galimybę rinktis, drąsina imtis naujų veiklų ir taip toliau. Ir štai šitoje vietoje, na, kelčiau klausimą, ar iš tiesų tos mokytojo pastangos yra nukreiptos į kūrybinę veiklą, ar iš tiesų jisai ne tik tai jaučiasi tai darant, bet ar iš tiesų jo tos pastangos pasiekia mokinius. Tai kitas tyrimas yra, kuris jau darytas su mano profesija, su muzikiniu ugdymu, tai divergentinio tipo klausimai ir užduotys. Ir tiem, kas nesate girdėję, trumpai pakomentuosiu, nes divergentinis mąstymas, divergentinis klausimai ir užduotys yra turbūt, na, vienas iš tokių raktinių žodžių ugdant kūrybiškumą. Ir jeigu aš paklausčiau, sakykim, kokią kompetenciją pristatė Žydronė prieš mane, tai jūs visi pasakytumėte, kad tai yra kultūros kompetencija ir jums tik reikėjo būti atidiems ir žodžiu įvardinti tai, kas buvo pasakyta. Tai nebūtų divergentinis tipas, tai būtų konvergentinis. Tai štai tuo tarpu divergentinio tipo klausimai ir užduotys ir būtų pasakyti, kuri idėja jums įstrigo labiausiai. Kodėl Žydronė citavo Kavolių, Lukšienę ir dar kitus autorius. Kodėl Žydronės tekste atsirado būtent eilėraščiai ir kaip ten vienas ar kitas yra eilėraštis susijęs su kultūros kompetencija. Tai yra tie klausimai ir užduotys, kuriems nėra vieno teisingo atsakymo, kurį kiekvienas mokinys gali surasti vis kitokį jam atrodantį teisingų ar labiau priimtinų atsakymo variantą arba užduoties sprendimo būdą. Ir štai, kada mes darėme stebėjimą pamokų, kuriuose pamokose stebėjome, žodžiu, buvo stebėta per 150 muzikos pamokų, ir ką mes radome, kad pusėje pamokų nebuvo pateikta nei vieno divergentinio tipo klausimo ar užduoties. Tai reiškia orientuoti tik tai į žinojimą.
kada gimė, ką parašė, kur sukūrė, kiek sukūrė ir taip toliau. Na, o tų klausimų, kurie skatintų paieškoti atsakymų, palyginti su draugu, tai tokių atsakymų pusėje pamokų nebuvo, nei užduočių, nei užduočių, atsiprašau, nei klausimų. Taigi, vėlgi, kada mes turime veiklas ir vėlgi turiu muzikos pamokos pavyzdį, tai matome, kad na, kūrybai ir improvizacijai pamokoje yra skiriama na, tik tai 3 minutės vidutiniškai laiko. Tai ir žinutė iš šitų tyrimų, kurie yra pateikti, tai būtų tokia, kad na, labai svarbu žinoti, kokiame kontekste vadovėliai yra kuriami, kas norima su tais vadovėliais padaryti, nes negalima nei žingsniais 5 į priekį, na ir juo labiau žingsniais atgal. Tai dabar jau pargrįžtu prie paties kūrybiškumo ir jau visose prezentacijose rodo už tai šitą lentelę, kad kūrybiškumas, na jisai suprantamas labai skirtingai, kaip kūrybinis mąstymas, produktas, procesas, asmenybė ir gebėjimai. Ir kiekvienam iš šitų punktų, na tas kūrybiškumo yra savos priemonės ir savi būdai. Tai kūrybinis, kada kalbame apie kūrybinį mąstymą, tai mes dėmesį kreipiame, ką ir kaip mokinys siūlo, pastebi, vertina, analizuoja, nurodo, išvelgia, pabrėžia, akcentuoja. Tai reiškia ne turėjimas rankoje sukurto kažkokio, bet tai jo įžvalgos, pastebėjimai, na, kažkokie komentarai, netikėti vertinimai yra. Ir tai mes pamatome kūrybinį mąstymą. Jeigu kalbam apie kūrybos produktą, tai yra tai, ką mes jau galim pačiupinėti, koks rezultatas yra gaunamas. Toliau kitas yra kūrybos procesas, kaip jisai kūrė. Ar išlaiko dėmesį, ar išlaiko pastangas, ar išlaiko motivaciją, ar yra valingas toje tame procese. Kada kalbame apie kūrybišką asmenybę, kokiomis savybėmis pasižymina ir galų gale, ką moka ir geba dirbdamas, tai ar daryti, ar inicijuoti, ar imti lyderystės, ar kurti burti, ar tiesiog na, atlikti užduotis. Tai kiekvienas iš šitų punktų, jeigu mes juos sudedame į vieną krūvą, mes gauname nu, tokį neapčiuopiamą apie viską kūrybiškumą. Todėl, kai kalbame apie ugdymo procesą, tai labai svarbu yra atskirti, kurioje vietoje, na, į ką mes kreipiame dėmesį, į vieną arba į du dalykus. Mūsų kompetencijos apibrėžimą turbūt, kad matėte ir žinote. Ir štai čia pabandžiau išoperuoti tą kūrybos kompetenciją į 3 punktus ir kiekvieną punktą trumpai pakomentuosiu. Ar galėčiau paprašyti Sigitą Koroliovę nuimti ranką, nes jinai ekraną užstoja man ir aš ne viską matau, ką esu pasirašiusi. Sigita, jeigu būtų galima. Taip, ačiū labai. Taip, taigi ta, ir vėl užsidėjo, aha, dėkui. Ir, taigi mes turime tyrinėti pirmasis punktas, tai yra 4 etapai, tyrinėti, generuoti, kurti ir vertinti. Paprastai kūrybiškumas suprantamas tik tai sukurti ką nors. Tai noriu atkreipti dėmesį, kad sukurti reikia, na, generuoti idėjas, reikia tyrinėti situaciją, medžiagą ir žinoma vertinti. Mes kada kalbame apie tą reikšmingumą, tai na savo tas mūsų humanistinis ugdymas, tai žodžiu, vaiko individualumas, vaiko kūrybinės galios, bet labai svarbu nepamiršti, kad tas vaikas gyvena ir dirba kontekste, gyvena ir dirba komandose su kitais žmonėmis, todėl tas ir kitiems tikrai nemažiau svarbus. Na ir kada kalbame apie tai, ką sukurti, tai kalbam dažniausiai yra galvojama apie produktus, tačiau kūryba taip pat ir pasiūlytos idėjos, problemos ir žodžiu, na tai, ko galbūt ne visada galime ir pačiupinėti. Kūrybiškumo kompetencija, jinai išdėstyta su santais ir jų požymiais, na ir trumpai apie kiekvieną iš jų, tai kūrybos procesas, jisai ir atsispindi tuo tyrinėjimas, generacijos
bendravimas, kūrimas ir vertinimas bei refleksija. Tai yra ta seka. Ir iš karto noriu pasakyti, kad nebūtinai na, visa ta seka turi būti iš karto ir kiekvienoje pamokoje praeita. Gali pilnai būti ir vertinimui skirta tik tai pamoka, gali būti tik tai generavimo ir užduotis ar klausimai skirti. Žodžiu, na, ta, čia yra idealus toks kūrybos proceso modelis, bet kiekviename iš tų mes galime iššokti į bet kurį iš jų ir bet kuriame iš jų būti kūrybiški. Taigi tas tyrinėjimas, jisai apima du požymius, tai yra identifikavimą ir dalinimąsi. Ir štai čia pabandžiau išrašyti tuos klausimus, kaip būtų galima paskatinti. Nes pargrįžtant prie to paveikslo, kuriame tyrimo duomenys parodyti, kas, kaip mokytojai mano ir kaip mokiniai mano, tai na, aš labai gerai suprantu, kad na, mokytojai nėra, sakykime, ten kažkokie blogiečiai, kurie vienaip sakytų ar kitaip darytų. Kartais tiesiog tų įrankių trūksta, kaip juos padaryti, kaip ištraukti iš mokinių kūrybiškumą. Ir todėl tuos klausimus ir pabandžiau išrašyti ir pabandžiau pateikti, parodant, na, paryškinant, kokie klausimai padeda identifikuoti, kodėl, kaip būtų galima, kur, kaip, kas yra, ko trūksta, kas svarbiausia. Tai vadovėlių tiek vertintojam, tiek leidėjam turėtų tie klausimai, na, vėlgi padėti atverti tą divergentinio mąstymo lauką, kuriame nėra vieno teisingo atsakymo, bet svarstymų būdų, galimybių yra tikrai labai daug. Generavimas, na ir vėlgi susideda iš trijų šitų punktų ir vėlgi pabandžiau išrašyti klausimus, paryškindama na, tam tikrus momentus, kurių būtų galima paklausti. Tai kas nesitikėtų, pateikite tris siūlymus, kokie veiksmai galėtų, jei norėtumėte nustebinti, nelogiška, neteisinga būtų, kaip tai vertintų na, ten vienas, kitas ar trečias žmogus. Tos įvairios perspektyvos, mokinio nuomonė, mokinio savęs pozicionavimas toje mokomojoje medžiagoje. Na ir lygiai tas pats ir su vertinimas, ir šituo atveju mes įprastai tai galvojame apie vertinimą, kad vertina tik tai savo paties arba draugų padarytą darbą, tai šituo atveju labai svarbu mokėti vertinti ir ką kiti sukūrė, kodėl jis tas darbas yra toks unikalus, na kodėl tas eilėraštis taip mane palietė, na kodėl šitais autoriais buvo nutarta remtis literatūrinio samprotavimo tekste rašinyje, kodėl ir tų kodėl gali būti daug labai. Ir tai skatina svarstyti ir mąstyti. Taigi iš būtent iš to proceso ir atsiranda ta kūrybiško vaiko charakteristika, kur atėję į klasę na, turėtų mokytojai pamatyti ir atsakyti sau. Ar mano mokiniai turi savo nuomonę, argumentuoja, ar jie atranda sąsajas ir išvelgia, ar jie geba siūlyti, geba kelti idėjas, ar jie nebijo rizikuoti ir klysti, ar jie yra pasitikintys drąsūs ir savarankiški, tai kokios užduotys galėtų padėti štai šitas savybės ugdytis. Na ir tai yra tos savybės, kurios yra susijusios su kūrybiniu mąstymu ir štai čia yra paryškinti tie punktai, kurie yra tiesiogiai kreipę dėmesį į kūrybinį mąstymą. Na, kad nekalbėčiau per daug abstrakčiai, aš paėmiau tokią tolimą savo visai temą, bet ląstelės struktūrą ir pabandžiau parodyti štai čia, kaip atrodytų tie konvergentinio tipo klausimai ir divergentinio tipo klausimai ir užduotys. Tai jeigu turime tyrinėjimą, tai konvergentinis tas, kuris reikalauja vieno teisingo atsakymo ir jeigu jau neradai to atsakymo, tai sėsk tau dvejetas ir trimestre neigiamas pažymys. Tai kokiu elementu aptinkama ląstelėje? Na ir išvarsiu rašyk tuos penkis elementus abėcėlės tvarka. Tai matyt, kad na, turi žinoti,
kiek tų elementų, turi žinoti, mokėti juos parašyti ir dar surikiuoti pagal abėcėlės tvarką. Tai yra, na, tokie tradiciniai klausimai, bet jeigu pasižiūrėtumėme į tą kūrybinį klausimą, ta pati tema, ta pati idėja, divergentinis klausimas būtų, kodėl tiek daug elementų yra ląstelės sudėtyje. Tai štai čia noriu atkreipti dėmesį, kad čia reikia žinoti, kiek elementų yra ir, žodžiu, ir dar pagalvoti, kodėl jų tiek daug. Nu, turbūt, kad niekas negali pasakyti, kodėl jų tiek daug yra, bet man kaip kūrybiškai asmenybei niekas netrukdo svarstyti ir, na, svarstyti ir kūrybiškai mąstyti, dirbant su tą medžiaga, kuri yra pateikiama vadovėlyje ar mokytojo. Ar mokytojo. Kas nutiktų, jei ląstelėje neliktų geležies, ar ne? Na, tai turbūt pasakytų, kokie tenai procesai nevyktų, o tai kas atsitiktų su žmogaus organizmo, o tai kas atsitiktų, na, ten, sakykim, su augalais, jeigu tos geležies nebūtų. Ir vėlgi, tų sprendimų gal netgi mes ir nežinome nuo teisingo atsakymo, nu, ar nebūtina turbūt kreiptis į mokslininkus, kad atsakyti. Bet tai rodytų, kad vaikai skatinami ne tik tai atsiminti, bet ir svarstyti bei mąstyti. Na ir man labai brangus tas punktas, informacija dalinasi su žiniomis, idėjomi ir patirtimi. Tai aš, sakykim, pateikčiau klausimą, papasakok mamai ir pasakyk, ko nežinojo mama arba tėtis apie ląstelės sandarą. Tai vėlgi pasižiūrėkime, na, koks sluoksniuotas yra, na, kaip sluoksniuota užduotis. Aš turiu žinoti ląstelės sandarą, aš turiu sugebėti ją papasakoti ir dar prisiminti, ko nežinojo mama ir tėtis. Tai palyginus tu štai tais va dviem klausimais, kurie yra konvergentinio tipo klausimai, na, jis atrodo tikrai žymiai sudėtingesnė užduotis, bet čia kiekvienas vaikas gali parodyti save ir surasti savo mąstymo būdą. Taip, kūrybiška asmenybė irgi pažymėta ir čia pridėjau daug įvairiausių tos kūrybiškos asmenybės pavyzdžių. Tai mes galime tikrai mokytis, kaip būti drąsiais, kaip mokyti kantriai dirbti, kaip mokyti kelti idėjas, jas kleisti ir toliau. Taip pat kūrybos rezultatas, skaidrės turėsite, na, vėlgi parodyta, išryškinta, tie požymiai, kurie yra susiję su kūrybos rezultatu. Ir čia noriu pasakyti, kad kūrybos rezultatas tai nėra tik tai, na, ką mes galim pačiupinėti, bet tai gali būti ir idėja, ir modelis, ir sprendimas, ir nauja, nebūtinai turi būti tai, kas nauja, bet gali būti ir naujas būdas, naujas kontekstas, naujos priemonės ir taip toliau. Na, ir štai čia vėlgi pargrįžtu prie tos pačios lentelės, paryškinau raudonai, ką reiškia sukurti kūrybišką. Tai sukurkite ląstelės modelį iš plastelino popieriaus gamtinių medžiagų. Kiekvienu kartu bus kitoks yra. Pavaizduokite ląstelę judesių garsų, sukurkite eilėraštį arba pasakojimą apie ląstelę. Ir štai šitos užduotys rodo, kad tas, na, kūrybiškumo lygmuo, jis, na, kiekvienu kartu vis didesnis. Ir mėgiamas mano pavyzdys, tai turime ląstelę, pirmuoju atveju nupieškite, tai yra, na, pats elementariausias toks pavaizduoti, antruoju atveju sukonstruokite iš medžiagų, tai ir medžiagas parinkti ir 3D jau formatą padaryti, na, o geriausia, galiausia, tai būtų užduotis, pristatykite kažkam. Ir štai čia mes turime ląstelės pristatymą ir jisai dar yra padarytas su lėlėm, teatralizuotas, tai tokiu atveju mes iš tiesų tas ląsteles ir jau išmoksime. Na ir mama Rūta, mes jau turėtumėm baigti vieną minutę. Kompiuteris rodo dvi, taip, vieną minutę. Va, ir rodo tuos kūrybiškumo skirtingus lygius. Tai noriu, na, tiesiog pabrėžti, kad kūrybiškumas nėra tai, kas iš dangaus atsiranda. Kūrybiškumas tai yra tai, kas yra nuosekliai ir kantriai ugdoma. Ir jeigu kiekvienoje pamokoje, kiekvienoje vadovėlio temoje, pratyboje bus bent trečdalis užduočių skirtų to štai tokio pobūdžio, na, sakykim, svarstymams, darymams,
tai tikrai vaikai nesakys, kad, na, tenai kažkokioje pamokoje vienas tik tai procentas vaikų, na, ugdosi kūrybiškumą. Išryškinta kūrybiškumas ir kritinis mąstymas, kūrybiškumas ir verslumo kompetencija. Ir dar va, tą vieną minutę išnaudosiu svarstydama, kaip turėtų tas būti geras vadovėlis. Tai čia yra išrašyta keletas teiginių, bet mano supratimu tas vadovėlis turėtų būti kaip tas medžio paveiksliukas ir susiskliaudęs ir įsiskleidęs ir vienaip ir kitaip ir kvadratėliais ir apskritimais ir visai kaip nori, nes vadovėlis iš tiesų labai svarbi priemonė, tai pirmosis požymis tai yra konceptualumas, nes neužtenka vadovėliui, kad jisai tik tai gerai mokytų dalyką, jis turi nešti idėją ar kūrybos, ar skaitmeninių technologijų, ar komandinio darbo, nes tada, na, ta idėja, jinai visada generuoja energiją. Optimalus informacijos kiekis ir kokybė, nes mes niekaip neišvaduosime, na, bent dar artimiausius 10 metų niekaip neišvaduosime mokytojo nuo pastangų išeiti vadovėlį, ar ne? Todėl neįdėkite per daug į vadovėlius, nes tokiu būdu jūs nepaliekate erdvės tiem mokytojams patiems galvoti ir kurti. Orientacija į skirtingus mokymosi stilius, į smegenų funkcijas, kad kiekvienas vaikas rastų save, kad mūsų dirbtų visos smegenys, ne tik tai atsakinga už kalbą ar logiką, matematiką. Mokymų metodų įvairovė, vizualumas, na ir žinoma ateities perspektyva, nes vadovėliai kuriami dabar, bet jie gyvens dar 10-15 metų. Tai palyginkime mūsų švietimą prieš 15 metų ir, žodžiu, pamatysite, kokiais tempais keliauja mūsų švietimas į priekį, todėl ta kūrybiškumo vizija ateityje, man atrodo, yra labai svarbi. Ir visai paskutinė skaidrė. Tai ačiū labai, kad klausėte ir labai tikiu, kad idėjų vadovėlių kūrimui, vertinimui tikrai gavote, nes kaip žiedų valdovo čia autoriaus yra citata, kuris teigia, kai nežinai, kur eini, tai bet kuris kelias tenai nuves, tai linkiu žinoti, kur einame ir kartu kurti tą Lietuvos ateitį. Tai dėkui labai. Labai ačiū, gerbiama Rūta, ir atsiprašau, kad teko nutraukti. Tai labai trumpai apibendrinant, norėčiau tiesiog keletą akcentų. Jūs klausėte, ar mokytojo pastangos nukreiptos į kūrybinę veiklą galima pertvezuoti, ar vadovėlio autorių pastangos nukreiptos į kūrybinę veiklą. Tai turbūt būtų adresatas mūsų šiandieninė auditorija. Divergentiniai klausimai. Tai iš tikrųjų irgi labai svarbus klausimai ir man atrodo, kad tam, kad mes išlaisvintumėm kūrybiškumą, mes turime pirmiausia suteikti įrankius, tai yra kažkokias tai kompetencijas, gebėjimus ugdyti. Ir kitas nemažiau svarbus dalykas – leisti improvizuoti. Improvizacija, štai ko, man atrodo, mums improvizacija, interpretacija, čia jau rimtesni dalykai, štai ko mums trūksta tos laisvės, iš kurios gimsta tikrai puikiausi dalykai ir labai daug yra įvairiausių lektorių, kurie būtent improvizacijos pagalba sukuria nuostabius auditorijose dalykus. Tai galbūt ir vadovėlių autoriams tas būtų įdomu kurti, leisti improvizuoti ir nebijoti klysti ir mokyti to vaikus, tai mes dar pratęsim diskusiją toliau, o dabar aš noriu pristatyti darbo grupėse tvarką. Ačiū visiems užsiregistravusiems. Šiandien mes grupėse diskutuosime tokią truputėlį pasirinktinę tvarką. Kalbinis ugdymas, kurį moderuos gerbiama Žydronė, diskutuos kultūrinės kompetencijos tema. Dorinis socialinis ugdymas, taip pat kultūrinės kompetencijos tema, moderuosiu aš, Salomėja Bikliriūtė, Nacionalinės švietimo agentūros, mokymo priemonių sklaidos skyriaus vedėjo pavaduotoja, ir aš čia su jumis buvau visą dieną. Gamtamokslinis ugdymas, dalyviai, kurie pažymėjo, kad jie domisi gamtamokslinių ugdymų, vėlgi diskutuos kultūrinės kompetencijos tema ir moderuos naša metodininkė Margarita Purlienė. Matematinis ir informatikos ugdymas kreips daugiau dėmesio kūrybiškumo
kompetencijai šią grupę moderuos Aušra Kazlauskienė. Aušra Kazlauskienė taip pat rengėja, yra Šiaulių universiteto profesorė, kūrybiškumo kompetencijos rengėja. Na, o meninio ugdymo grupė dirbs taip pat su kūrybiškumo kompetencija ir moderuos jūsų ką tik tai girdėta Rūta Girdzijauskienė su idėjomis, kurios tikrai galėtų būti na, dar kartą permastomos, persvarstomos. Ir aš kvieščiau diskusijai grupėse, tokiai laisvo pobūdžio diskusijai, tikrai savęs per daug nevaržant, nes čia ne čia mokymai, čia tiesiog padarykim tai teskim, tiksliau nepadarykim, bet teskim intelektinę šventę, dalinkime savo žinojimų, klausimais, atsakymais, nes buvo viena ranka, mes nespėjome jos paklausti. Na ir paskui mūsų grupėse galbūt pabaigoje bus dar klausimų, kai vyks diskusijos apibendrinimas ir refleksija, kurią moderuos Loreta Stapauskienė. Buvo tikrai labai smagu, turėjom labai mažai laiko, turėjau puikias 4 pašnekovės, 3 pašnekovės ir taip skubėjome susirasti, kur čia išeiti, kad pamiršau joms padėkoti. Tai labai ačiū Almai Snieginai, Larisai ir Virginijai už tikrai už idėjas ir už tokį na, brainstormą. Tai mes pradėjom nuo idėjos, ar reikia iš viso vadovėlių, nes vadovėliai kartais padeda, kartais trukdo. Tai nusprendėme, kad vis tik reikia vadovėlių, nes tai yra ir palengvinimas mokytojui. Na ir mokytojas, mokytoja ir pačiam vaikui jisai įpranta nuo mažens turėti knygą ir vadovautis tą informaciją. Mūsų buvo labai įdomi grupė, nes buvo technologijos, dailė, kūno kultūra, fizika ir muzika. Ir žodžiu, tokios, kur atrodytų, gali be vadovėlių būti, bet vis tiek labai norėjome, kad tie vadovėliai būtų. Klausimas, kokie tie vadovėliai būtų. Tai galiu pacituoti, tai yra ir tipiniai, ir netipiniai, interaktyvūs vadovėliai kaip informacijos paketai, kultūriškai turiningi, integruoti, šilti. Na ir buvo puiki Larisos, atsiprašau, neužsirašiau vardo, bet puiki analogija į apelsiną, kur apelsiną gali pradėti valgyti nuo bet kurios vietos ir skaltelėmis ir juostelėmis pjaustyti, tai ir tokie vadovėliai turėtų būti, kur žodžiu, kurie temomis sudėti, bet tos temos yra susiję, bet nebūtinai linijinis principas išlaikomas. Na, o mes dar pridėjom kartu, dar ir pridėjo kitos kolegės, kad dar ir kvepėti, ir spindėti turėtų, ir šviesti, na, iš tiesų būti interaktyvus vadovėlis. Kalbant apie užduotis, kurios turėtų būti, tai irgi mūsų grupėje buvo na, pagirti tie vadovėliai, kuriuose yra tiesioginiai projektiniai darbai, daryk, sukonstruok, padaryk. Aš dar kaip kūrybiškumo kompetencijos atstovė sakyčiau, kad vadovėliuose galėtų būti ir rekomendacijos, padaryk, kad nustebintum, kaip padaryti, ką turėtum gauti, kur turėtų būti pristatyta. Ne tik tai padaryti, bet ir dar tas padaryti kūrybiškai, nes viena iš mano skaidrių ir buvo apie tai, kad kūrybiškumo lygiai yra. Kalbėjome, kad vadovėlis be dvikojo vadovėlio tai yra tikrai nemokytojas, tai yra neduotų tos naudos, kad labai svarbu ir mokytojo vaidmuo. Na, o prie vadovėlių dar viena idėja buvo, kad būtų atsirastų vadovėliuose lapai be teksto žodžių. Eina tekstas ir paskui keli tokie tušti vadovėliai lapai, kur galėtų ir mokiniai, ir mokytojai siūlyti savo temas. Ir galiausiai dar viena buvo idėja, kad vadovėliai atitiktų mūsų atnaujinamas programas, o aš dar kaip kūrybiškumo atstovė irgi sakyčiau, kad pralenktų tas programas ir iš tiesų būtų ateičiai mūsų vadovėliai. Tai tokia būtų santrauka to, apie ką mes kalbėjome. Dėkui.
Salomėje garso nebuvo. Va. Ačiū už tai, kad savo pakalbėjau, tai dabar ir jums trumpai rezimuosiu. Tai man iš tikrųjų nutyso seilė, kai paklausau, koks galėtų būti kūrybiškas vadovėlis ir aš tokia norėčiau. Tai ačiū grupė iš pristatymą ir kviestume ketvirtą grupę, matematinis ir informatikos ugdymas, kūrybiškumo kompetenciją aptarė ir gerbiamą Aušrą. Jo, čia taip netradiciškai, kūrybiškai, nuo pabaigos pradedam pristatymus, nes visą laiką taip yra įprastai, kad pirma grupė, antra, tai dabar, žodžiu, penkta, ketvirta. Tai visai smagu, kad ta kūrybiškumo, ta tokia gaida užsikrėtėm tokia. Tai iš tiesų, tas laikas labai greitai prabėgo ir mes pabandėme prieiti prie to vadovėlio, arba tų idėjų, kokios galėtų matematikoje arba informacinės technologijos pamokos būti, žodžiu, nuo to tokio santykio ir tos emocijos sąsajų, tokių metaforų, kūrybiškumas, bet yra atskiras dalykas, matematika arba informacinės technologijos. Ir mes turėjome tokią interaktyvę veiklą, kuriame per metaforas galėjome reflektuoti, kad pamatytumėm tą būtent kūrybiškumo kompetencijos raišką. Tai labai, jeigu taip trumpai, tai labai gražiai pas mus susidėliojo į tokius žodžius – įvairovė, laisvė, integracija ir procesas. Tai žodžiu, tikrai ačiū kolegiams, kurios suspėjo ir norėjo pareikšti būtent tą savo nuomonės, kad būtent turėtumėm ir ugdant kūrybiškumą labai atliepti įvairovę. Būtent įvairiapusiškai žiūrinti tą įvairovę, ypatingai į mokinių įvairovę, kad galėtumėm, kiek įmanoma įvairaus, taikant tą personalizuotą prieigą, iš tiesų jinai būtų labai gyva, o ne dirbtinė. Ir būtent čia ta įvairovės raiška. Na, ta laisvė, tai yra ta galimybė pasirinkti, kad aš galėčiau kurti, o ne man būtų primesta, liepta ir panašiai, ar ne. Na, ir ta integracija, kuri gražiai papasakojo kolegiai ir apie savo veiklą, kaip klasėje dirba, tai ir ką mes išdiskutavome ir kokia mintis dar išsakyta tarp eilučių buvo išgirsta, kad iš tiesų prie to tokio, prie tarpdisciplininio kūrybiškumo geriausiai prieiti nuo kūrybiškumo atskiroje disciplinoje. Kad, žodžiu, aš čia savo matematikos pamokoje kūrybiškai galiu veikti, ar ne, tada aš galiu organizuoti tas integruotas veiklas, kūrybiškas integruotas veiklas. Na ir kitas momentas su tuo procesu, kad neužmirštumėm pačio proceso, kad kūrybiškumo ugdomas ir per procesą, kada svarstoma kur ir kada ir kaip aš sėmiausi kūrybinį idėjų. Pateikiant pavyzdžius, paaiškinimą apie tai, kokį nuoseklumu aš kūrėjau, ar ne, kalbėti, o tam procese, kokie įvyko tie kūrybiniai ieškojimai, kada, matematikoje, ar ne, aš siekiau pamatyti naujus sąryšius, ar ne, rasti naują sprendimą ir panašiai. Tai vat tie apmąstymai, to mokymosi, jie taip pat yra kūrybiškumo proceso dalis. Svarstyti su kokiais sunkumais ir kodėl susidurėm, ar ne, kada mes ieškome tų naujų būdų, kada mes konstruojame kažkokį tai naują problemos sprendimą ir panašiai. Ir būtent tose netradicinėse matematinėse situacijose, kas buvo išryškinta praktiškai visose pasisakymuose. Tai, ko gero, trumpai tiek. Dėkui, Aušra. Ir tikrai įžvalgos įdomios, įžvalgos prasmingos.
Ir manau, kad netgi jos skatinančios galvoti, kaip galima praturtinti vadovėlius ir tikrai kolegos išsineš nemažai idėjų ir kviesčiau gamta mokslinio ugdymo grupę, kurie jau diskutavo kultūrinės kompetencijos tema, kolegė Margarita Purlienė pristatyti grupės įžvalgas. Labai ačiū, kaip sakant, nuo kūrybiškumo perinam prie kultūros. Tai yra, būkime kūrybiški, bet visada išlikime kultūringi. Čia tiesiog toks tai iš pastebėjimas. Dabar mes iš tikrųjų toje grupėje labai užsisvarstėm truputėlį apie tą kultūrinę kompetenciją. Ir daugeliu pastebėjimų mes supratom, kad vadovėliuose visgi yra tos kultūrinės kompetencijos ir tos kultūrinės kompetencijos yra gana nemažai. Aišku, negalim pasakyti, kad tikrai jos yra visuose vadovėliuose. Bet į tai jau yra atsižvelgiama daug labai tokių pasisakymų, kad kultūrinė kompetencija visgi ateina dažniausiai per kontekstą ir tikrai mokytojai naudoja. Tai va čia yra, aš tiesiog visas mintis surašiau labai trumpai, kas ten buvo kalbama, bet tai, kad pavyzdžiui, vienas pavyzdys, va tai buvo tiesiog iš fizikos pavyzdys, kada kalbama apie garsą, tarkime, imami Lietuvos liaudės instrumentai ir kalbama apie juos. Tai yra, va, tiesiog pasitaiko pamokoje kontekstas ir tiesiog tai yra siejama su kultūra. Arba, tarkime, kažkokie tai yra praktiniai darbai, vėlgi visą laiką turi būti, kad turi atlikti, nu, kaip pasakyti, tu turi būti kultūringas. Tu turi, tarkime, jeigu išėjai į aplinką, ir joje tyrinėjai, tai tu turi ir tą aplinką palikti tokią, kokią tu ją radai. Tai yra ta kultūrinė kompetencija, jinai yra. Kitas dar iš tų pasisakymų, kad visgi kultūrinė kompetencija labai siejasi su vertybinėmis nuostatomis. Tai va čia, kaip tik tai tą va pavyzdį, kur prieš tai va teikiau, ar ne, kad kai gamtoje tu išlieki kultūringas. Kaip ir pradinukų pavyzdys, iš pradinukų ten davė pavyzdį, kad jeigu išėjau tyrinėti sliekų, tai aš tą slieką ištyrinėjau, apžiūrėjau ir aš jį palikau ten, kur jisai yra. Tai yra ta vertybė, tai yra būti kultūringu su gamta. Ir dar vienas va iš tokių labai toks svarbus akcentas, kad svarbiausia, kad vadovėliuose nesirastų dirbtinių dalykų. Tai yra, kad mes nepradėtume tiesiog dirbtinai įdėti į tam tikrą vietą, bet tam, kad tai būtų. Taip mes turime atpažinti tą kompetenciją, bet daugumoje, kad turėtume eiti per būtent per kontekstą ir integruoti toje vietoje, kurioje reikia. Yra užduočių, tikrai yra užduočių ir mokytojai jau pastebi tas užduotis vadovėliuose, kurios siejasi būtent su kultūrinė kompetencija. Galų gale tai yra vadovėliuose medžiagos paieška. Taip, kambary yra žmonių, kurie nemoka sugrįžti ir nieks nepasirūpina, kad jie sugrįžtų. Aš kartais vieną kitą įleidžiu. Tai bent jau mes buvom pasižiūrėti. Perėjau, pavyko, o dar dvi liko tikrai. Kolegės, paprašyčiau ten, kas moderuoja, pasižiūrėti, kokia ten problema. Ačiū. Tai ar dabar jau čia galiu tęsti toliau? Ar... Taip, žinoma, žinoma. Gerai. Ir dabar, aišku, ta mintis nutrūko, nu, bet esmė ta, kad, tai, kad nereikia grūsti visur per prievartą, reikia, žodžiu, visur, kad tai ateitų tiesiog natūraliai per kontekstą, per užduotis ir mokytojai tikrai naudoja. Ir čia va dar toks vienas klausimas, tai toks, nežinau, net jisai kam skirtas, nes va nuo to turbūt ir, nu, ir pradėjom savo būtent tą diskusiją. Ta eilėraštį pasižiūrėjom, kuris buvo labai pateiktas ir, ir iškilo klausimas, kad dabartiniai vaikai, iš tikrųjų, jie nežino net ir pačių paprasčiausių žodžių, pavyzdžiui, kaip sako, kalbi serbentas, jiems iš viso neįsivaizduojama, kas tai yra per tas serbentas. Tai yra labai skiriasi miesto vaikai, kurie visiškai nematė to kaimo, tai jeigu jiems dar daug tų archaiškų žodžių atsiranda, tai jie iš viso pasimeta ir iš vis nebesupranta, kas tai yra. Tai čia tiesiog toks pamąstymas.
Nu ir turbūt viskas, va čia viską surašym, jeigu kažko dar nepasakiau. Dėkui, Margarita. Na ir dabar aš pristatysiu tai, ką mes aptarėme socialinio ir dorinio ugdymo grupėje. Ir iš tikrųjų turbūt mūsų diskusija išsirutuliojo į dvi tokias dalis. Viena apie kultūrinės kompetencijos raišką, viena dalis buvo apie kultūrinės kompetencijos raišką istorijos vadovėlyje. Ir Domas atkreipė dėmesį, kad iš tikrųjų tų galimybių yra labai daug, tai ir paveldo temos, ir kultūros istorijos temos, ir tarpdalykinė integracija, tik tai atsiranda vienas niuansas, kuris labai svarbus ir tampa beveik esminiu, kad mokytojai nenori kalbėti temomis, kurios artimiaus būtų siejamos su kultūrinė kompetencija, nes jiems patiems trūksta įrankių ir tie įrankiai yra tiek kultūros istorijos žinios, tiek gebėjimas įvertinti kultūrinį paveldą ir jį pristatyti. Tai čia yra toks iš tikrųjų rimta įžvalga dėl kultūrinės kompetencijos integravimo. Nes mūsų istorijos didaktika yra konstruojama ant politinės istorijos pamato. Tačiau visiškai manoma galimybė, kad būtent istorinį turinį atskleisti per literatūros kūrinius, per meno kūrinius, per architektūros teoriją, bet tam iš tikrųjų trūksta kompetencijų. Kolegos mokytojai, vadovėlio autoriai atkreipė dėmesį į taip dar kitą svarbų momentą, kad vis tik tai vadovėlis šiai dienai yra rinkos produktas ir jautriai reaguoja į rinkos norą turėti vienokį ar kitokį vadovėlį. Tai vadovėlis, kuris būtų parengtas kardinaliai kitaip, galbūt nesusilauktų mokyklų dėmesio ar noro jį užsisakyti. Tai irgi riboja tiek leidėjus, tiek vadovėlių autorius. Na ir tai dar buvo atkreiptas dėmesys į tai, kad norint ugdyti kultūrinę kompetenciją, labai svarbi, kadangi mūsų grupėje buvo ir psichologė, labai svarbi vaiko aplinka. Skurdi vaiko aplinka tikrai neskatina kultūrinės kompetencijos ugdymo ir sukuria papildomas kliūtis, nes atsiranda tie skirtumai, socialiniai skirtumai, ta socialinė atskirtis tarp miesto ir kaimo vaikų. Tai tokie pagrindiniai keli klausimai, kuriuos mes aptarėme savo grupėje. Ir aišku, vienas iš tų esminių dalykų tai buvo mokytojo kompetencijos klausimai, tiek kalbant apie kultūrinę kompetenciją, tiek matyti tas pats tinka ir kūrybiškumo kompetencijai. Ir dalyviai siūlė pirmiausia investuoti į tai. Tai toks trumpas grupės pristatymo apibendrinimas. Na ir kadangi aš čia visur esu, tai kviešiau pristatyti paskutinę, bet pirmąją kalbinio ugdymo kompetenciją. Prašom, Žydronė. Taip, aš pasidalinsiu taip pat ekranu labai trumpai. Ir mūsų grupė tikiuosi, kad sugrįžo, nes lyg ir ne visi buvo, dabar turbūt visi jau yra. Tai mes iš tikrųjų, kažkaip mūsų grupė tokia buvo didžiausia, bet buvo ne tik lituanistai, ne tik buvo ir kalbų, tai yra buvo ir germanistai, bet buvo prisijungus ir geografijos mokytoja, tai aš kaip suprantu, jie iš tikrųjų tokie šiek tiek ir mišri buvo. Tai mes pradėjom darbą nuo Padlet platformos pagal tą kilpos metodą. Tai vat, čia tiesiog dalinuosi, kad tikrai mūsų grupė džiaugiasi, kad yra štai ir tautos kultūros pažinimas, ir dalinasi, kad jau kai kuriuose gimnazijose yra tos dalykų pamokos integruojamos, ir kad štai yra, kad kultūra yra ir kalbų, ir čia buvo pagal tą keistą negirdėtą, įdomu, linksma, liūdna, ir kas atmetu, tai iš tikrųjų štai, kad
pabrėžiama, kad labai kultūrinė kompetencija rimtai integruojama į visų dalykų pamokas ir panašiai. Tai čia keletą skiriam turbūt daugiau negu 10 minučių tokiai refleksijai, kad vargi dar yra kas lavintinų dalykų, kad reikia keisti požiūrį, kad būtina ugdyti kritinį mąstymą ir panašiai. Dar ką grupės nariai, paskui mes likusį laiką skiriame diskusijoms ir iš tikrųjų, ką grupė mūsų pastebėjo, gal ir klausimų kėlė, aš bandžiau tą pažymėti, irgi pateikti, surašyti, tai yra kilo klausimai, kiek, tarkim, rengiant vadovėlius tų kūrybiškų, nes buvo kalbama ne tik apie kultūrinę, šiek tiek ir apie kūrybiškumą, kaip tokias greta esančias. Kiek tų kūrybiškumo užduočių ar tų kultūrinių užduočių, jų turi būti vadovėliuose. Tai yra, vat, kaip tarkim, tų užduotis pateikti. Kitas buvo pastebėjimas, kad žinoma, kultūrinės kompetencijos ugdymui labai svarbu ir ta pati žmogaus kultūra. Čia turbūt apie tai, ką jūs, gerbiama Salomėja, pradžioj minėjote, savikūra. Bet savikūra ne tik moksleivė, šiuo atveju turbūt ir mokytojo savikūra, nes ir pats mokytojas turi turėti tą interesą kultūrai ir tam, kad jis galėtų ugdyti mokinius. Tai vat, iš tikrųjų tas būtent kultūringo žmogaus ugdymasis, ne tik ugdymas. Taip pat buvo pasidžiaugta, kad jau tikrai ir pasidalinta geraisiais pavyzdžiais, kad yra gimnazijų, kur ta kultūrinė kompetencija jau yra tikrai įveiklinama. Ir čia viena kolegė dalinosi, štai pavyzdžiui, knygnešystės diena, kuri tapo gimnazijo tradicija, tai yra, kai lietuvių kalbos ir literatūros mokytojai, kaip suprantu, ir istorijos, su kūno kultūra, tai yra iš tikrųjų štai tas knygų nešimas tampa ne tik knygnešystė kaip knygos fenomenas, ne tik skaitimas, bet ir fizinis. Tai yra, va, tu turi nešti knygas. Tai iš tikrųjų buvo tikrai džiaugtasi, kad ir dabar atsiradusi kultūrinė kompetencija, jinai yra įprograminama. Buvo taip pat pastebėta, kad labai svarbu, kad galima susieti iš pirmo žvilgsnio nesusiejamus dalykus, nes kultūra yra ir tyrinėjimas. Ir va čia būtent kitų dalykų mokytojai tą puikiausiai gali veiksminti. Klausimas kilo, ar būtina rengiant vadovėlius atskirti kompetencijas vadovėlyje, tai yra, tarkim, rengiant užduotis atskirti, kad tai yra kūrybiškumo kompetencijos, čia yra kultūrinės, čia, tarkim, pilietiškos, ar tai gali būti kaip toks sintetinis, sinkretinės, tarkim, tokios idėjų susivienijimas. Taip pat buvo išsakyta problema, kur mokytojo germanisto problema, kad tai yra, nes jų germanistai sujungia kelias kultūras ir savą, ir kitas tas vokiečia kalbės. Čia taip pat galėtume minėti ir anglą kalbės. Ir buvo pastebėta, kad naudojamas yra verstiniais vadovėliais. Ir vat būtent, kad tas verstinis vadovėlis, jis neša savo tos kitos kultūros kultūrinę dozę. Tai yra vat būtent, kad tie verstiniai vadovėliai irgi taip yra, turi tą dvipusį. Tai turbūt svarbiausia būtų tiek pastebėjimai, labai džiaugiuosi savo grupį mačius ir pažįstamų veidų. Tai tikrai pritrūko laiko dėja, bet man atrodo, tie keli svarbus dalykai jie buvo pasakyti. Tai ačiū. Dėkui Žydronė, dėkui visoms grupėms, visų grupių dalyviams, kurie išsakė savo poziciją, išsakė savo nuomonę. Tai iš tikrųjų mes turėjome tikrai tokią gražią nuomonių pasidalinimo, naujos informacijos ir apibendrinimų įžvalgų kelias valandas ir galutiniai įžvalgai aš norėčiau pakviesti bent ugdymo turinio atnaujinimo skyriaus, Nacionalinės švietimo agentūros ugdymo turinio skyriaus vedėjo pavaduotoja Loreta Statauskinė. Daktarė Loreta Statauskinė, galutiniams akcentams prašom, Loreta. Labai diena. Mano pranešimo dalis, suprantu, yra 3 minutės. Na, šičia gal truputėlį galime ir padaryti 6 minutės skirti. Ir keliame savo iššūkį hibridizuotis. Pereidami į hibridinę kultūrą ir galvodami iš tiesų, o kaip tą galim padaryti, matom, kad tas kūrybiškumas ir mūsų kultūra, kurie yra mumise, iš tiesų gali duoti labai įdomių rezultatų. Tai pažiūrėkite, ką
man padėjo padaryti technologijos iš jūsų kūrybiškų pranešimų ir per tokį laiką, kol jūs pristatėte. Taigi, pirmoji kalbų grupė dirbo, kaip mato, dalis teksto yra pasislėpę, padarė su Padletu nuostabią prezentaciją, kurią galima analizuoti. Žalia spalva pažymėjau klausimus, kurias iškėlė grupėse. Taigi, šioje grupėje iškilo, kiek kūrybiškumo užduočių turi būti vadovėliuose. Jeigu susitiktume dar ar norėtumėm pagalvoti apie tai, tai galėtumėm juos skaityti dar ir dar. Esminiai dalykai, kad labai svarbi pati žmogaus kultūra ir suprantame, kad matome jau tai, kas yra įdėta ir pačiame žmoguje, mokinyje ir mokytoje, kad kultūra yra tyrinėjamas, na ir matome, kad ta kultūrinė dozė slepia verstinės priemonės ir tai galėtų būti kaip iššūkis mūsų ir lituanizavimo norams, lituanizuoti kitos kultūros vadovėlius ir galvoti apie savąjį identitetą kaip iššūkis. Antroji grupė, istorikų grupė, rimtai žvalgasieja su kompetencija, su mokytojų kompetencija. Taip pat skelbia tokią riziką, kad vadovėlis yra vis dar rinkos produktas, todėl kardinaliai kitaip parengtas gali būti nepopuliarus. Ką su tuo darysime? Violetinė spalva pažymėta vaiko aplinkos iššūkis. Didelė atskirtis, atsiprašau, tarp miestų ir kaimų, taip norisi tvarkyti klaidas, bet galbūt spėsime ir po to. Taip pat buvo paminėta grupėje, kad mokytojo asmenybė yra kūrybiška, nebenori manęs rodyti. Štai grįžau. Ir iškeltas klausimas buvo grupėje, ar kūrybingas vaikas yra nepatogus ir galima būtų plėtoti šią diskusiją dar toliau. Trečioji grupė pateikė ir apibendrintą tekstą, ačiū Margaritai, ir taip pat pastebėjo, kad vadovėliuose jau yra kultūrinės kompetencijos dalių, tačiau iškelia tokį iššūkį, kad svarbu būtų, kad nenukentėtų pats mokomasis dalykas. Kas čia mane atjungia? Nebenori rodyti mano. Mes matome tave, Loreta. Mane matote, bet aš matau prezentaciją, man išjungia ir nesuprantu, kodėl. Atsiprašau. Taip, ir toliau šita grupė taip pat paminėjo, violetinės spalvos pažymėjau, kad siejama su vertybinėmis nuostatomis, kas iš tikrųjų ir yra kaip didysis šviesulys visai programai, žvelgiant į kompetencijų ugdymą dalyku. Geltonas spalva čia pažymėjau tai, kad kultūra ir kultūringumas yra įskiriamas ir netgi tokiuose dalykuose kaip gamtamokslinis ugdymas. Kadangi šitą grupę dirbo labai produktyviai, tai net nespėjau sužymėti spalvomis, bet vėl matote, kad labai svarbu yra kultūra ir taip pat iškelia klausimą, jeigu įdėsime daug tų tokių archaiškų žodžių, galbūt neliks vietos moksliniams terminams, na ir čia galime plėtoti diskusiją dar toliau. Ketvirtoji grupė matematika ir informatika taikliai pastebėjo, kad laikas prabėgo greitai, spėjo tai ir skaičiuoti. Manau, kad tai kelia iššūkį galvoti organizatoriams apie šių diskusijų poreikį ir kiek mes skiriame laiko, kad tai yra tikrai labai aktualu. Ačiū visiems įsitraukusiems. Įvairovė, laisvė, integracija ir procesą, aišku, be klaidų, visa šita grupė paminėjo kaip tas metaforas, kurios siejamos su kūrybiškumo kompetencija. Labai įdomi mintis tarp eilučių apie tarpdisciplininio kūrybiškumo, kad turėtume prieiti prie jo iš kūrybiškos veiklos toje disciplinoje, vienoje programoje. Ir aš suprantu, kad čia yra paimtas toks labai įdomus aspektas ir aktualus kampas. Na, o violetinė spalva pažymėta, tai yra tai pasiūlymai, kurie yra suformuluoti labai taikliai matematiškai ir informatiškai vadovėlių autoriams galvojant apie šių priemonių tobulinimą. Penktoji grupė technologijos dailės, jeigu teisingai išgirdau fiziką ir muziką, bet galbūt ir ne taip, taip pat norėjo daugiau laiko ir dėkoja visiems dalyviams. Kelia klausimą,
kėlė klausimą, ar reikia vadovėlių apskritai. Ir daro tvirtą sprendimą, kad taip, ir mokytojui tai yra palengvinimas, ir vaikui atspirtis. Ir aš suprantu, kad gyvenimas kartu su knyga kaip vertybė yra perkeliamoji vertybė iš kartos į kartą, taigi vadovėlis yra be galo aktualus. Na ir pastebėjo taip pat grupė, kad svarbus labai ir mokytojo vaidmuo. Ir įžvalga, kad vadovėlėje turi būti ir tuščių lapų, kurie reiškia dar daugiau negu yra parašyta, tiesiog kelia iššūkį pralenkti net bendrasias programas ir pradėti plėtoti ne tik tais mokinių, bet ir pačių mokytojų kūrybingumą. Tai dėkoju visiems už dėmesį ir pasidalinsiu šiomis skaidrėmis su organizatoriais, manau, kad jos bus prieinamos. Tai dėkui, Loreta, iš tikrųjų už tokį apibendrinimą ir turbūt mes visi patys pajutome, kad mąstome labai panašiai, mąstome apie tai, kaip mes galėtumėm pateikti naudingos medžiagos mokiniams, mokytojams ir kad bendrosios programos, bendrųjų programų įgyvendinimas taip pat yra labai susijęs ir su vadovėlių autorių darbų ir su leidyklų darbų, tai mes iš tikrųjų vadovėlių autoriai yra mums labai svarbus žmonės, vertintojai, taip pat ir leidyklos, kad mes galėtumėm po truputį nešti tą svarbę žinę apie ugdymą per kompetencijas ir tą integralų ugdymą. Tai ačiū labai, kad domitės, lauksim jūsų kituose susitikimuose jau rudenį. Ir lauksime jūsų klausimų, jeigu dar būtų klausimų, dabar čia ad hoc, kas nors turi kažką neatidėliotino paklausti. Taip pat galima rašyti elektroniniu paštu, jeigu bus kažkokie tai paklausimai, galima rašyti man salomėja.bitlieriūtė@nsa.mm.lt, jūs rasite kontaktuose mano elektroninį paštą. Ir taip pat ši medžiaga ir įrašas bus prieinamas svetainėje mokykla 2030, na, žinoma, ne šiandien, nes dar jį reikia paruošti. Ir kągi, šią karštą dieną smagu buvo praleisti su jumis. Ačiū nuostabioms lektoriams, rengėjoms už tikrai įkvepiančius pranešimus. Ačiū visiems už pasidalinimą, už apibendrinimus. Ir iki kitų susitikimų.